Labas rytas. Kaip išsilaikė, bičiuliai? Kaip gyvenimas? Kiaušinukai, pusrytukai. Ne visą laiką pavyksta taip anksti atsikelti, bet taip bandau tarp 5 ir 7, tai beveik visada atsikeliu. Grįžau į sportus, į mytybą, tai dabar režimas, bet gerai, kuo anksčiau atsikeliu, tuo pilnesnė dienelė. Pasidariau šiokį tokį maisto grafikėlį. Avižos kiaušiniai, prieš salę geineris, po salės geineris, pietus vištiena, po to užkandis bananai, dar čia nedarašiau, rieštus sviestas bla bla bla, po vakarėje 4 kiaušiniai su daržovėm ir vakarienė varškė graikiškas. Dar normaliai, bet geineris šaunu, kad surink kalorijas. Nes dabar gan intensyvus treniruotės, Aivaras prižiūri viską, tai sportuojam, nueisim salę, parodysiu šiandien kaip tik jėgos treniruotė. Nu, ne jėgos, basic treniruotė, nes dar noriu įsivažiuoti pradžiai. Hei, coach. Ką gerai? Nieko. Pavalgiu. Pavalgiai? Dronų paskaidžiau. Kol paskaidžiau, sugėdėliau laiką laipsynės. Ką čia turim? Dvam, kiam, pam ir dar 25. 75, bendrai 100 pam. Nedaug, čianais visiškas apšilimas. Bet jau čia šiandien mano paskutinė seta kojom. Anksčiau tai darydavau, užbaigdavau gal su 280, gal su 300. Jo. Bet viskas po truputį. Dabar darau pradinę programą, tokia paprasta, salės. Viskas simple. Šlaunis, koja žodžiu, nugarytė, pritinė pečiai, rankos, presas, visko minimaliai, bet reikia įsivažiuoti. Paskui bus galima dirbti pagal šustresnę programą. Iki ryt. Dabar dar pradėjau po šaltų dušų lysti. Anksčiau tą dariau, dabar vėl pradėjau, tai gerai biški kraujotaką suaktyvinti. Kur tas Vimas Hofas? Va. Už praeitais metais perskaičiau jį. Tai čia nais tie visi metodai. Su šaltų dušų, vonė, ežerais ir panašiai, tai dabar ką aš praktikuoju šio metodo, tai va tiesiog kas dieną kelti po 10 sekundžių šaltam duše. Tai realiai principas toks tai, kad ateini dušą, nusimaudai paprastai su šampūnu, su šiltu vandeniu. Nu ir tada jau atsisuki 10 sekundžių, kitą dieną 20 sekundžių, ta pati pabaiga va būna. Tai dabar aš jau pasiekiau minutę 20. Esu praeitais metais pasiekiau gal netoli 4 minučių, tai toks jau... Bet paskui pripranti po truputį. Tai žiūri gerai kraujo atakai ir visam atsistatymui. Kepa, kepa.
dar pasidariau kraujo tyrimus, nes norėjau darytis, tai čia visą tokią analizę kai šovė man, labai daug detalių, bet gerai, kad buvo ir gydytojas išvados, tai nu yra čia tokių tipo mažai, bet blogo cholesterolio, tas blogasis cholesterolis truputį padidėjęs, o tas gerasis pamažėjęs, tai toksai disbalansas, tai reikėtų čia nais mytybą paderinti truputį. Paskui, kas čia dar tokio įdomesnio, GSBG, tai geležies prijungimo rodiklis pakritęs, kiek kraujas gali prijungti geležį ir išnešėti po visą organizmą. Tai čia nais dar toks mini niuansas. Bet sako, mažo kraujais tai tikrai negrėsia. Nu ir principė viskas, o visa kita tai normose. Viskas dar pakankamai normose. Tai čia galima ir detaliau pasiskaitinėti, bet man čia biški kosmosas. Nu, svarbu gyvensiu. Tik tiek ir ten norėjau sužinoti. O mityba pas mane jau tikrai visai nebloga. Susitvarkiau. Aišku, dar jinai tobulės ir panašiai, bet kadangi turiu daug krūvio, daug sporto, tai riebesnio maisto nevengiu, nes vis tiek reikia rinkti kalorijas. Nebus kalorijų, nebus energijos ir tada visą laiką būsi ant išsiekimo salėje, kas ves prie traumų. Tai jau ne tik žiūriu, kad tik vištieną valgyti, bet ir tą pačią kiaulieną ir panašiai. Aišku, padažu daug, nes principe nenaudoju kartais kečupą, bet kalorijų stengiuosi rinkti. Nes dabar gaunasi pas mane 6 treniruotės per savaitę. Tai aišku, ne visos jos kažkokios intensyvios, visokių miksų, bet jo, 6 kart per savaitę einu į salę, tai tik tai sekmanis gaunasi laisvas. Turėjau lėkti iki Vilniaus. Bet neėmėjau kameros, tai nieko nenufilmavau. Bet pirmasis mano važiavimas į Vilnių, tiesą sakant, pirmas važiavimas po Indonezijos. Nors ir mašina buvo garaže, paskui servisiukį. Ir išvažiavau į Vilnių ir bam, užkalė. Taip. Žodžiu, važiuoju ir toksai, ką aš žinau, burzgėjimas viso kelia buvo mieste. Ir tada išvažiuoju autostradą, ką aš žinau, standartiškai 100-110 aš laikau su jūgo. Ir žiūriu, dūmai pradėjo kilti iš po kapoto, toks aš toks, pirma trauka sumažėjo, galvoju, ką daryt. Žiūriu, dūmai prasidėjo, viskas į kelkraštį stojau. Tai pirmas dalykas, ką padariau, tai nešokau kapoto daryt, o nubėgau į bagažinę, atsidariau bagažinę, pasiėmiau gesintuvą, tada atbėgau prie kapoto, atsidariau kapotą, o čionais tiesiog nušokęs antifrizo dangtelis, viskas išgaravė, viskas verda ir tiek žinių. Tai čia buvo prie Rumšiškių nuo Kauno, tai atvažiavo mano meistriukas iš autovaidogos. Pažiūrėjo, nu ką, sako, reiks turbūt palikti mašiniuką, dabar kviečiam traliuką. Tai traliukas nuvežė pas jį servisiuką, pažiūrėjo viską, tai kaip ir įtarė, galvos tarpinė trūko ir sutvarkė. Tai dabar kaip ir viskas gerai, išvalyta, pakeista ir jie šiau važinėjo kelintą savaitę. Trauka ta pati. Kadangi čia nais 45 kW, tai kukliai, bet man užtenka. O dėl kontifrizo jo buvo mažai ir kas įvyko, kodėl užkaito, užvirė, aišku užvirė, nes variklis davė karščio, nes antifrizo trūko, tai nežinau, gal per žiemą nutekėjo ar kažkas įvyko, sunku spręsti, bet nu, yra kaip yra, bet tarpinės sėkmingai pavyko pakeisti, tai bent tiek. Taipogi ir surinkau dovanėlės savo 100-tūkstantiniam prenumeratorių laimėtojam. Ir čia nais, kaip ir minėjau, abonentai Sportgeitso. Nes aš sakiau, kas išrinksiu du laiminguosius 100 tūkstančių prenumeratorių progą, tai dabar va, baigiu viską rink, beliko nupirkti Armer civiliams dovanų kuponus ir viskas, dovanos bus paruoštos. Reikės susisiekti su laimingaisiais, su kuriais susisiekiau dar, jo, jau senokai, per paštą, tada, kai Indonezijai keliavau.
Reikės nuvežti jiems. Nors ir Indoneziją keliavau be remėjų. Toks buvo mano sprendimas, palsėti nuo visko, bet jie manęs dar neužmiršta. Tai gliukozaminą geriu, kreatiną geriu, o kaip saldainiukai ant stalo guli, nu ir kumpis be abejo, ir žuvų taukai. Žodžiu, mytyba pas mane į trasą. Ir beje, mes čia buvom su ropauderiais jau paskelbę nuolaidos kodą Aurimas 30, bet aš tą buvau pasidaręs tik per Instagramą, tai jeigu kažkam dar aktualu, papildai, mineralai, vitaminai, iš jų dar galite pasinaudoti nuolaidos kodą. Man atrodo, dar visą šią savaitę įsiveiks, tai Aurimas 30, jei neklystu, per jų puslapį galite pasinaudoti tuo. Belia kaip karšta. Jau buvau pripratęs prie karščio, per kelias savaitės atpratau čianas, kai Lietuvoje buvo pradžių šalčiai ir dabar jau vėl karšta. Nu jo, dabar gerai, montuoju vlogelį, chill, galiu bet kada nueiti dušą, bet Indonezijai taip nebuvo, tai pavyzdžiui, jeigu lyginant, jūs turbūt žiūrėjot Indoneziją mano ir galvojat, nu okei, okay, karšta tai karšta, Auri, bet dabar turbūt patys prakaituojat, ir dabar kas yra toje pusė 12, einu jau mėgoti, jis sakant. Jo, ir turiu pripažinti, dabar rodo Kaune 70% drėgnumo ir 24 laipsnius šilumos. Tai neblogai. Ir iš tiesų toks pat oras yra ir su Rabai, vienam iš miestų Sumatros saloje. Tik tai kas skiriasi, temperatūra ta pati, o drėgmė 94%. Principe visą laiką būdavo tokia temperatūra tarp 24 ir 27 laipsnių būdavo standartinė naktis ir drėgmė būdavo tarp 70 ir 90%. Ir mums dabar Lietuvoje toksai oras kiek būna savaitė, dvi mėnesį per metus, nu grubiai. Turbūt daugiau negu pusantro mėnesio nėra Lietuvoje buvę tokių orų, o tenais 3, 6, 5 per metus. Tai jo. Todėl tenais ir netiekau 5 kg. O čia va toksai lengvas šilumos pliupsnelis, kas buvo tenais visiška kasdienybė. Jo. Todėl ir miegodavau nuogas. Ar beje, ko dar buvau nepranešęs, buvau jau paskelbęs Facebook'e ir Instagram'e, kad sekančią kelionę gerinsiu rekordą. Tai bus įdomu. Kol kas galiu atskleisti tik tais tiek. Daugiau jokių smulkmenų. Žodžiu, gero karščio, vėdinkitės ventiliatoriais, vandenim, gerkit daug vandens, nes daug ir prakaituojat. Ir susitiksime visai greitai. Čiau!